Laimė tai yra tas momentas, kurį mes dabar turim kalbėdami. Kokia dar būti kita? Laimė, nelaimė, tai yra savokos, kurios yra labai individualios. Jeigu tu truputį praktikuoji kažkokią praktiką, tau neegzistuoja laimė, nelaimė. Tu žiūri esmę, iš kur visa tai kyla. Čia tik tai emocinis būsenos. Ir jeigu tu sieki kažkokios laimės, tai tvarnis ir nelaimė tau labai svarbi bus. Kiek tu būsi laimingas, tiek tu pergyvensi, kai su ta laimė kažkas kitaip atsitiks. Ir tada būsi taip pat nelaimingas, nes susikūrė per didelį laimę. Čia yra emocijos. Net neverta apie tai kalbėti. Net neverta žmogaus kalbėti apie laimingą gyvenimą. Tas momentas. Ir kai man paklausė, kas yra laimė, nu tai duodu su pagaliu per galvą. Kraujai bėga žmogui. Skauda. Nu nieks nenorėtų šitą. Sakau, minutę atgal buvo laimė. Tas nesuvokimas, kad tu turi dvi kojas, tik tai suvoksi, kai tu neteksi vienos. Oh, kažkada buvo gerai. Tai nekvaila. Tai kai vaiką moka atsirinkti, tada tu sužadini jo tą, ką jis jau atsineši, būdamas žmogum, ir jisai jau tada, jo intuityviai per savo mamą, per dvasingumą mamos ir tėčių, jeigu jie turėtų būti dvasingi jau patys. Vien dėl tos atsakomybės, kad vaikas nenueitų šį bei ten, nes kam tada iš vis įgimdyti. Čia didelis jau klausimas. Ir jisai jau vadovausi širdim, kažkokia intuicija, kuri mums nelabai suvokiam. Ir tai gauta informacija, tik tai dar jam pagilins tą buvimo, tą prasmę šiame pasaulyje. Paskui ten, aišku, gali pagalbinės priemonės, kaip religijos, gali būti. Bet viduje tu turi suvokti šitą pats. Kai kalbi, tai kalbi, kaip sėdi, tai sės, kai valgai, tai valgi, kai miegi, tai miego. Kiekvienas momentas tavo gyvenime ir yra tas kelias. Argi gali būti du? Nu, gali turėti ir antrą. Kada tu mąstysi, sėdėdamas ant kėdutės, apie kažką tai. Bet iš šonų žiūrint žmonės, visiems matys sėdinti tave ant kėdutės. Tai jeigu tu galvosi, kad tu nesėdi ant kėdutės, tai bus neadekvatus santykis į esamą situaciją. Ir iš to tavo veiksmas taip pat bus netitinkantis aplinką. Jeigu prisigalvojęs kažką darys. Nes tiesa, ta, kuri prieš tave nebus atpažinta, tu nebūsi harmonijoje, tavo veiksmas taip pat neharmonija. Ir tai bus tavo nuomonių išraiška. Tada kas stipresnis, ta nuomonė stipresnė. Žmonės duomisi labai. Tik tai gal diapazonas tapo didesnis. Nuo krikščionybės, nuo tradicinių mūsų religijų, kurios yra Lietuvoje, iki Peru šamanai, dar tokie. Tai irgi ieškojama žmonių, kurie atrodo gan negerai, žiūrint iš vienos ir iš kitos pusės, ten vartoja tam tikrus, netgi sakyčiau, vos ne narkotikus ar dar. Bet tuos žmonės, kuriuos aš pažįstu, ir jie įvairiam priklauso įvairiems judėjimams, jie kartais dėl smalsumo, dėl noro pažinti save, pažinti tuos metodus, kurie leis jiems atsakyti tuos klausimus, kuriuos iškelia, kad ir Biblija, kad ir kokie kitų žinomų dvasininkų jau iš Indijos ar kur raštai, ir kurie gražiai viską rašoma, meilė, laimė, kita mylė, bet tai nieko nereiškia. Kaip tai padaryti? Tai nėra lengva išpildyti tų mokymų, kad jie būtų kasdienybė įvykdomi, kad pykčių nebūtų, kad tu būtum švaraus protų. Nu, kaip tai parašyta? Tu bandai melstis ar kaip ir tau nepavyksta, tada atsiranda kažkokį ieškojimą. Nu, ir toliau gali būti žingeidumas, bet mes negalim fiksuoti nei vienos situacijos, nes viskas vyksta procese. Negalima paimti ir pasakyti kažką, nes jau bus pakitę.
Tai kaip tik aš dabar galvoju, kad yra tikrai dvasinis pakilėjimas žmonių. Nes aš daug bendrauju ir pas mane ateina žmonės ir jaunimas gali jisai ten šokė ar kaip, bet vis vien domisi, kaip greičiau tapti turtingu. Kaip uždirbti kažkiek pirmą savo milijoną. Kaip būti sėkmingo. Ir dauguma apie tai kalba. Net ir religijos pradeda taip jau kalbėti apie tai. Laimingo, šeimą sukurti, kaip vaikus mokinti. Tie, kurie atskyla, tada jie galbūt pasuka kitų kelių. Gal jiems pinigai svarbiau ar tai, bet vėliau vis vien jie kažkokį papuola tą dvasingumo būrelį, kuriame ar tai moteris atveda vyrą, kuris nelabai supranta ar dar. Be šito žmogaus gyvenimas nėra įmanomas. Visi metodai yra iš to mūsų kūno. Ar mūsų skausmas, ar mūsų netektys, ar mūsų džiaugsmas, kada gimsta ir liūdesys, kai išeina, ar visam pasaulyje jie skirtingi. Ta patas, kai žmogus skaudai šaukia, tai iš to atsiranda ir visi tie mokymai pradiniai. Paskui gal tik tai metodai maždaug skiriasi, bet principė tai pirma psichologija yra nekenk savo. Apsivalyk, nes tu negalėsi melsis, jeigu apgavęs kaimyną esi. Tau malda nebus skaidri. Tai ne vėl tu tas šventas vanduo, jeigu persižiūrės, tai ne vien tik tas, čia yra ir apsivalymo tokia ritualas. Mes darom nusilenkimus dar. Bet jis turi būti ir atliktas, skolus atiduotos, arba dar, kad tave sąžinį negraužtų. Tas tyrumas turi būti, kodėl su švariais rūbais ateini į bažnyčią. Tai čia ar nebendra visiems. Visur tas pats, ar tu imgi islamą, ir ten švariam ateiti bažnyčią, švariais rūbais. Bet tai čia alegorija, jeigu supraskit. Jis turi būti ir vidus, kiek galima švaresnis. Tai kam? Kad negerbi, kad reikia pagarbos, kad nusilenkimas? Ne, kad malda būtų šties, taip, poveikyje tau. Nes jeigu tu esi nuodėmingas savo, tu puikiai žinai, nebūtinai tai reikia, kad policija ten tave suras. Tu pats savo žinai, kiek kam. Ir tada tu negali būti sąžiningas prieš kažką. Tai tada, tada išpažinties einami, iškalba. Mato tokie metodai, kurie visur taip pat galioja. Prabuvau tenai, savo, dabar turiu laiko, atostogas paukojau, žmoną išleidau, vaikai suaugau, išvažiavau į kažkokią, kad Jokūbų kelią praėdėjau, tam, kad reikia laiko tam, ir metuose reikia būti dar jaunesniuose, vis vien ten fizinis, ar kur nors atsiskyrimuose kažkokiuose pabuvau, ir dabar aš jaučiuosi labai jau kažką suvokęs. Tai jeigu tu grįžęs ir tau kažkas sukels pykti, tai ką tu darysi? Jaugi tu, kiekvieną tą dvasinį praktiką, kiek jinai būtų, kad yra egoistinė labai, jinai duos tau žinoti, kad tas pyktis, kuris tevi sukilo į toliau tų veiksmą padarė, tai yra įrodymas, kad tau dvasinį praktiką nėra stipri. Tai kaip tu gali būdamas tik tai su santykė, su kitais gali pasitvirtinti, kaip tu esi pasiekęs kažkokį lygį. Nes tu negali gyventi vienas susidaręs. Gali, bet tu netoks. Dauguma žmonių taip nedaro. Ir tik tai santykiai su žmonėm, kaip būti tokiam, kur ir sako tie mokytojai, kurie tave moki. Ir tu puikiai suvoki, kad čia nieko nebuvo. Ir dėl to mes tos atsiskirimus darom, kada grupė žmonių, ne vienas. Vienas, tai čia aukšto lygio neleidžiama jam. Vien dėl to, kad apsaugoti jų nuo iliuzijų poveikio, kurios gali materializuotis, ir jis pasidaro žmogus savo iškadą. Tik po 23 metų meditacijos galima leisti žmogus sėdėti vienam. Nes, savižudybių labai daug. Ir, įtikė ten dvasiom, įtikė šventais kažkokiais ten pokalbiais, bet tai yra paprasčiausia lyga. Va, nes pas mus kaip šventasis kažkoks pasirodo, tai yra kuolas ir su kuolu jau įmuši.
toks paveiksliukas yra, kad apsisaugot, nes, o kiti tai to ir siekia, o jie tau man pasirodė. Nu, taigi čia jau blūdas, kaip reikia šitoje praktikoje. Tai kad, vat, ir tu turi kartu, nes pas mūsų bendravimas labai svarbus yra. Tai kai tu ten išmoksti būti geras, atlaidus, tolerantiškas, kokie gražos žodžiai. Bet kaip sunku tai padaryti? Va čia ta dvasinė praktika yra. Valymasis kartu, kai bulvės sudėja ir maišai jas. Tu jos valosi vienas į kitą, skausmingai. Pats skausmingiausias metodas. To nekenčia, pastatas negerai, o viskas iš proto. Tada glūdinasi. Ir kai mes sakom, jeigu tu matai savo dvasinį tą keitimąsi, tai nėra gerai. Kiti pirmiausia turi pamatyti. Be kitų niekaip nesužinosi. Būtent visuomenė reikalinga, kad pasitvirti. Pats baisiausias dalykas. Ką kalbi, taip ir gyvenk. Kaip smagu kalbėti dvasingai, o gyvent, ai, naktį kur nors nuėsiu atsipalaiduoti, nes taip šventai kalbėjau dieną. Pavargau vaikai, nuėsiu kur nors. Tai va. Tai čia yra blogiausia. Net Seneka sakė, didžiausia žmonių problema. Vieną kalbėti, visai kitą daryti. Kiekvieno žmogaus istorija nėra atskirta nuo mano. Kiekvieno mano dėka, mano buvimo dėka įvyko tie nusikaltimai. Mano buvimo dėka įvyko avarijos, mano buvimo dėka įvyko kažkoks, važiuoju šeštadienį ryte pro Vilniaus miestą. Ir tu matai, stulpas nugriautas, dar kažkas greit važiavo, gal prisirūkė kokio narkotiko, ar ką jie ten, nu, neadekvatos, policijos gaudė, taip ir tai. Kaip daryti, ką daryti už tą? Taigi kažkam vaikas, kažkam tėtis, kažkokia nelaimė. Taigi malda, dar sustiprina tą maldą, dar sustiprina tą, kad to nebūtų. Taigi, nu, gailėsis, meilė tokia pasireiškia šitose atžvilgiuose. Malda, mintis. Jau daug. O jeigu 2,5 milijono tą patį mintis? Jeigu jo draugai to vaiko tokia pati mintis, jisai užsimušė nuo narkotiko dozės. Mes visą grupį, kurį gailim jo ir žvakutės degam, pasiruošim daugiau niekada gyvenime nevartot narkotikų. Nu, pagalvokit. Jis turėjo draugų, verkė, mylimoji verkė, dar ir va šitas pasižadėjom. Esmė. Nukirp tą tolimesnę eigą, dėl ko taip atsitiko. Pasižadėk šitą, prie jo kapo pasižadėk. Nes jo mirtis ir yra tas rezultatas, kad tau kažką reikia daryti. Tai daryk. Daryk iš esmėje. Vat ką reiškia. Ar kitaip dar galima? Sukt uodegą? Kirsk, jeigu tau brangus tas žmogus. Ir ačiū jam, sakyk, už savo pasiaukojimą, savo tą, kad jūs gyvi liksit ir gal jūsų vaikai apie narkotikus neišgirs. Ir gims gal normalus. Abejonė, ar tu teisus ar ne, normalu žmogaus būsi. Įsitikinimas, kad tu teisus, jis išprotėjimas. Tai yra fanatizmas. Nu, negali būti 100% teisaus normalaus žmogaus. Visą laiką tu turėsi tą abejonę. Aišku, tą abejonę, jeigu tu abejoji, ar ten, pamedituok, surask sprendimą, tada daryk. Tada, kai jau darai, nesigrėžiok. Darydamas abejoji, ar gerai, ne, tai yra varomoji jėga. Nu, toks gyvenimo būdas. Va, ranką sudėjau, čia aš padarėjau. Vat tame suvok, kad tai yra ne tavo išmoktas tas veiksmas, o milijardų metų atgal. Ir dabar dėka tų 4 milijardų, kada dėka viso šito tu esi čia. Tu negali būti iš nieko. Mano tėvai, seneliai, tūkstantis metų, 2000 metų. Kiek žmonių reikėjo įdirbio, kad tu čia sėdėtum ir dabar kalbėtum? Ir tu galvoji, kad aš. Tai kvaila. Tai va tie dalykai, jie tik tai duoda dar sugrįžimą į save. Palauk. Tai kokia prasmė tada? Tai va, čia jau neblogai. Bloga situacija yra gera situacija. O gera situacija gali būti bloga situacija. Tai va tą noriu pasakyti.